Pamokos tema – funkcijos g nuo x lygu f nuo x modulyje grafikas. Šį kartą pašnekėsime apie funkcijų su modulio ženklų grafikus. Pirmiausia, kas yra modulis? Skaičiaus a moduliu vadinama skaičiaus vertė be jo ženklo. Kai a yra neneigiamas, jo modulis lygus jam pačiam. Kai a neigiamas, jo modulis lygus minus a.